Na, kągi spikučiuosius, mus sveikins vėl šmaškutis ir šiandieną gaudysim sturdžionus ir šketus achtubai ir jau turiu. Jau matot, čia galbūt neršketas bus arba nedidelis. Tai va, gaudysim mol kriketą su kem 108 spotas, klipas yra 32 metrai. Tai va, šitas žuvis yra belenkaip stiprės, va, štai turi vieną eršketą jau. Gerai. Trofėjus yra 50 kilų, o čia yra nedidukas, 6 kilai. Tai aš turiu pagavęs 46 kilų, irgi, bet ant sūra reverkas buvo nice, jūri cool kova. Tai va, ir jo, mes čia jas gaudom dabar labai labai aktyvus yra. Kas yra žiauriai tiesiog nuostabu, nes tiesiog galim jos lengviau pagaudyti, nes dabar, pavyzdžiui, turiu tik tai dvi meškerės, su kuriam galiu jos gaudyti, nes kiek žinot, reikia gerų setupų, bent jau tagaros ir arba vengos. Tai va, venga, aišku, geriausia ryte žaidime, tai venga arba tagarai. Vienas iš šitų pasirinkimai geriausia. Ir tada va, aš taip parodysiu setupą, tai va, 41108 spotas, mapė yra B5 ir beveik C5, panašiai tarp viduriukio. Šitam, ko gaudysim, S4/0 kabliukas, small cricket, šitam 4 gramų frame šitos sinkeris. Tai su Džonu naudosiu paprastą puvą, classic su Džonu, klip is 32 meters, klipas tram 2 metrai. Tai van šito naudosiu kitokį kabliuką, biškį kitokį sinkerį matot, bet irgi va, viskas tas pats. Mall cricket, ant šitos aš užsidėsiu, ant šitos meškerės aš negaudysiu su Džonu, nope, tik ne su Džonu, žinokit, bet užsidėsiu kokį šeriklėlę ir užsimėsiu lyderį. Užsidėsiu kokių S8, pavyzdžiui, kabliuką užsidėsiu ir pabandysiu ant slieko užsimest, gal kokio, gal megot. Pasižiūrėsim, gal piporičių užsimesiu, pasižiūrėsim, nes ant šitos, nežinau, neturim ko jos gaudyt. Nes šita, žiūrėkit, varau dvaitvišį neblogą pagavo. Nes šita meškerė, aišku, kelibris, tai tikrai su Džonu negaudysim su ją, už tai galit pažiūrėti, rodysit barnojus apačion savo Russian su Džona, kiam 6 kilai matot. Ansūros, jis yra žiauriai nice. Tai va, galim užsidėti ir jo, laukiam kibimo. Gerai, turim ant tagaros. Ir čia nežinau, kas bus, bet čia yra valkarpis spotas, jei kas nežino, tai gali būti pasitaikęs koks valkarpis. Aišku, tikėkime, kad ne, nes tu Džonu mes norim, ne valkarpio. Tai va, žiūrim, kasgi čia, va štai, dar vienas eršketas. Nice, va štai žiūrėkit, apie 7, jo, 7,6 kilai, nice. Tavai, mačiau nemažai, kam patiko Fishing Planet epizodai, man pačiam labai patinka Fishing Planet dabar, tai tikrai bus ir Fishing Planet, ir aš jiems Fishing serijos, kas bus žiauriai awesome, nes jau esu 13 lygio per Fishing Planet, kas yra irgi awesome dalykas. Tai va, jo, galim tada laukti toliau kibimų, kasinėt bandysim, nes reikia mall cricket gauti, jie yra labai retai palyginus kasinėjime. Pavyzdžiui, mall cricket, jie tokie, nežinau, kaip ir vabalai va matot. Tokia visai cool, bet labai sunkiai jos įsikasa jie, tai... Bet jo, bandysim kažką vis tiek toliau pak... O, žiūrėkit, iš karto kimba, matot? O, geras. Bet čia, man rodos, mažiukas kažkas tokio. Nedidelio užkybo. Gerai, vengės. Ide, rimtai, mano mall cricket. O, jezu, vogė mano mall cricketą. Šitas ten gerai dalykas, man įdžiui labai nereikia, žinokit. Ar galim išgerti arbatos, toliau pakasinėt, nes reikia mums du mall crickets bandyt gauti. O, žiūrėkit, vieną gavau, jas, nes būna dažiausiai kas kokių 20-30 kasimų jos gaunat, jie reti yra. Tai va, okei, turiu ant tagaros, nevinioja, bet kažką turiu ir aš jau ne vieną įstarim brimą pagavau. O, geras. Ir dar diena. Įdomiai. Žinokit, tikrai įdomus dalykas. Tai va, okei, tai va, gerai. Traukiam kažką vėl, tikriausiai ir šketas, jeigu būtų žiūri nice. Tai pastebėjau, ant šitos meškerės kol kas visi ir šketai kol kas. O štai dar vienas ir šketas. O ant šitos, ant benkos kažkaip nekimba dabar. O 7 kylai būtų gerai didesnį pagal, bet kažkaip S4/0 ir tai nekimba. Kas yra gan keista, bet žinokit, taip jau yra. Būna kartais nekimba ant tos, o paskui ant jos vienki pradina, tai va. Einam dabar į puvas, tik pasirinkam 20 gramų, pasirašysim sturdžiam.
pasirenka tada irgi sturdžionų šitą dramexą, štai va šitas, va receptas, ir pasidarom, nes jau greit gan pabaigsiu tą PVA. O, žiūrėkit, tik kalbėjau apie vengą. O, matėt, iš karto turim vengos. Nice. Nice, ant vengos dabar yra. Ir bent jau ant vengos ir tada įma. Va, aš ant vengos noriu pasikeisti biškį kabliukus. Ir štai dar vienas eršketas. Tai va, eršketai dabar belenkai aktyvus. Tik tai mau kriket, va gaila, nedaug turiu. Na, va, 10 minučių tonį žuvis eršketų žvejybai. Kas yra, wow. Aišku, ne vien eršketai, bet... Nemažai, aš tai va, noriu tada pasikeisti kabliuką, pasikeisiu sinkerį. Irgi nešekliai dugnas yra. Štai. Pasidedam, galim vėl. Tada einam toliau prie kasimo reikia, kol kibimai atsiras. Ant kitų meškerių reikia toliau kas tada. Mums reikia mauk reikėtų. Tai va, aš jau baigiu visus išnaudojęs, kas yra gan set, bet jo. Kitaip nepaskelsim, jeigu nekasinėsim. Ok. Turim man vengos. Nice. Nedidelis, bet... O, žiūrėkit. Gal ir didesnis, biški toksai. Gerai, normalus jau sakyčiau. Įdomiau, įdomiau. Gerai, tai čia, tai pas mane. Nu, žiūrim, kiek tu būsi. Nu, einam ant balynį. Bus greičiau, sakyčiau. Ant vam 9, jo, galim bėgti ir tai. Gerai, tai čia. Dabar viskas jis jau karante. Jo, štai karante. Čiškėtas. Nuo 14 kilo. Pirmas mūsų markeris. Apie 80 silverą užvašyta. Tai va, jie žiauriai, žiauriai geras silveris. Tai yra vienas, tikriausiai, mano mėgstamiausių silverų žuvų, kurie duoda. Nes jie belen kiek silverą duoda. Ir dabar, kai jie aktyvus, daug jų pagauna tik tai, aišku, gaila dėl masalo. Ta masalas labai sunku yra iškasinėtai. Va, tik dėl tos sedbiški, bet vis tiek yra geras dalykas. Tai va, nes jie labai aktyvus dabar. Bazaras turiu arbatos, galiu va, toliau kasinėti. Why not? Reikia man vis tiek tų mulkriket bandyti gauti. Ok, tai žiūrėkit, gan agresyvus kibim ant vengos ir yra ten jau kažkas gerai. Žiūrim. Vinioja, nevinioja, nevinioja. Bet kažkas gero yra. Ok. Vinioja. Opa. Kažkas biški normalesnio, galima eit atbulinio. Ok. Oh my god, ok. No, to nenoriu. Tik čia, tik čia. Na va, tik čia. O, jezu, ne. Šitas nepasiduoda. Einam į paviršių. O, žiūrėkit, iškėliau. Dabar aš galima sakyti, galiu pajaust, kada jisai bus prie kranto. Iš to hotbaro. Pamatysiu, kada jis bus krante. Viskas jis krante. Dabar galim bėgti. Matot, štai. Baliojasi šitas. Nu va, 15 kilo. Nice. Nu, aš sakau, gražus tokie kimba. Žiauri, žiauri, cool yra dalykas. Žiauri fan jis yra gaudyt. Taip va, to small cricket yra sunku gaut. Iškast sunku tik vieną. Iš kokių 20 kasimų iškasiu. Ok, turim ant vengos. Ok. Domesnis. Ok. Kažkas įdomesnio čia užkybė. Arba tiesiog, kad balinį galim eiti. Sakyčiau, lengvesnis būdas. Jo, iš karto iškėlė, matot. Jo, eršketas. Ant balinių suvenga lengvai galim eiti. Išnešti paviršių. Arai, einam. Tai va. Ok. Mažiakit, jau jis prie kranto, jau jaučiu. Jop, matot, jau vridenasi. Štai dar vienas 10 kilų, gražus turdžionas. Tai va, trofėjus yra 50 kilų, kas nežinot. 50 kilų, tai yra gan didelis. Tai va, ir jo, matot, 2-8 minutės, 14 žuvų. Turdžionų pagavom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
ir Sturdžioną didžiausią pagavom 15 kilų. Tai šita bus apie 80 silverio, žinokit. Tai jo, dabar galim silverį belen kaip greitai užsikelti, jeigu su Sturdžionais ir ypač jeigu turi 3 meškeris. Galit iki 1000 per valandą pasidaryti silverio, nes Sturdžionai yra labai labai vertinga žuvis. Tai va, jo, manau baigsiu šitą video, reikės manyti šiandieną dar daryti Fishing Planet video, nes tie Fishing Planet epizodai, žinokit, daug ilgiau užtrunka su editing, bet man patinka dabar Fishing Planet. Užsikabinęs esu, tai eisiu padarysiu, va, žiūrėkit, va. Matot, va, dar vieną žuvį pagavom, dar vienas ršketas užkybo. Su tą garą irgi galim atbalinį paėti, tai aišku, čia nedidukas, tai galim netgi ir su šiek tuoit, okei. Okei, nu, teik į krantą. Ir arbatos iškiriam. Ir štai nedidukas aršketukas. Oho, koks čia mažiukas. 5 kilai. Miniatiūrinis. Okei. Tai va, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Su mus buvo Šmaškutis. Nepamirštam paspausti like, subscribe ir susitiksim kitam epizode. Ate.